mėgino žaisti ten, lietuvių atsakymas. Perdavimas nuo šalies nėra, Šernas, smūgis vienas, Lietuva lygina rezultatą. Šaunuolis Arvydas. Štai apie ką mes kalbėjome, štai tas vienintelis galbūt šansas antrajame kelinėje. Kas yra geriausias? Šernas geresnis už Šikerą Kasiljesą. Geriausias pasaulio vartininkas išsijama kamuolį iš tinklo ir intriga grįžta. Antrasis Šerno įvartis. Čia tai bent, čia tai fantastika. Kur tos auksinės pirštinės, kur tas meistriškumas? Jo nebelieka, nes čia Šernas, žmogus gimęs Alytuje. Taip, tai mano kraštietis iš vieno miesto, mes esame ir prieš rungtynes aš jam skambinę, sakiau, Darvydai, turi įmušti įvartį. Jisai sako, o dviejų nenori, kad įmuščiau. Na, sakau, būtų fantastika, sakau, du įmušti.